Pirmiausiai gavom dovanų fotoaparatą Smėną iš kunigo Vytauto Labono, dovanų. Tai buvo kažkur 57 metai. Nu tai, nuo to ir prasidėjo. Kryptis tokia buvo domėtis Kėdainiais, nuotraukas daryti, fiksuoti Kėdainius. Jis labai iš karto viską fiksuodavo, jis viską matydavo. Jis buvo tas metraštininkas, Kėdainių metraštininkas iš didžiosios raidės iš tikrųjų. Tuo metu, kai jis dar buvo gyvas, aš suvokiau, kokie ten yra lobiai. Net visko dar nematydamas, jis man visko ir nerodė. Tai dabar archyve ir yra jo lygia tas visas. Žinodamas būtent Velionio charakterį, man buvo neramu kur papuls šitie dalykai. Tai ačiū Dievui, kad jie papuolė į labai geras rankas. Ir net nuostabias rankas ir ačiū Dievui. Esu Laurynas Preikša ir štai čia yra mano tėtis Kazimieras Preikša. Ir koks mūsų yra noras? Noras yra parodyti mano tėtės brolio, amžinatilsį Valdemaro Preikšos palikimą, foto palikimą. 58 ar 7 metais jiems kunigas Vytautas Labonas padovanojo fotoaparatą, Smėną, patį paprasčiausią, ir nuo tų laikų kartu su mano tėčiu jie fotografavo Kėdainius. Tėtis daugiau galbūt buvo mėgėjiška 8 mm kamera fiksuodavo dalykus. Ir per visą gyvenimą jisai sukaupė ne vienetais, o ten tiesiog kilogramais, sunku net ir apibūdinti vaizdiškai, negatyvų, kuriuos paliko ir buvo noras pirmiausia, aišku, tuos negatyvus išgelbėti. Žodžiu, po dėdės mirties mes ėmėmės tų archyvų tiesiog gelbėjimo. Kiek ten buvo? 27 kažkur su viršum 1000 kadrų, jeigu įsivaizduot kokia apimtis. Tėtis tada pasakojo, kad tuo metu jūs, Valdas, jūs, tėtis, ėjot fotografuoti, būtent fiksuoti, žinodami, kad... Taip, naujas statybas ir griovimus, tai fiksavom, reiškia, kiek galėjom. Čia mes turime trupinėlį dabar atsinešę archyvų. Valdas labai saugojo savo nuotraukas ir archyvus ir žinoma, po to dar atsirasdavo jo archyvuose ir senų fotografijų, viskas, kas susijęs su Kėdainiais. Dažniausiai jam labai skaudėdavo. Skaudėdavo dėl to paties, dėl ko ir, tarkim, ir man skaudėdavo, kad jis, nors jis tokio išsilavinimo, kaip nebūtų keista, jis neturėjo kažkokio nei paveldinio, nei koks istorikas, bet jisai apie tą vertę, apie ką mes čia visai šnekėjom, tą vertę jis suvokė kaip kokį du aukštuosius baigęs paveldininkas arba istorikas. Ir jisai labai taikliai pastebėdavo, tą visą vertę jis matydavo. Nu tai va, matai, koks tai baisuoklis pastatytas. Šitas tau žinau, nepatinka, bet o jeigu ar pirmas ar antras, kuris... Pirmiausiai pagrindas sunaikintas pilnai, kur buvo dar ten, žinai, kokio 18 ar 19 amžiaus pagrindas buvo. Ir tas tiltas su didžiausia istorija. Pats seniausias tai buvo 17 amžiaus pradžios tiltas, tai kurį dabar čia išprivartavo ir padarė modernų. Pastačius į chemijos kombinatą, reiškia, naują tiltą, kuris kažkaip tai politiškai labai buvo orientuotas tiesiai į bažnyčią. Čia tokia taktika naudojosi sovietai, kad, reiškia, paskui, reiškia, pirma tiltas atsiranda, remiasi į bažnyčią, paskui bažnyčią reikia pašalinti, kad būtų geras priėjimas, pravažiavimas. Pastatė tą tiltą, tada šitą nuardė ir ta viršutinė dalis ten biškį atramos, reiškia,
susiaurintos buvo, išmūrytos ir padarytos, taip kad galima ten buvo pravažiuoti ir su automobiliu jau labai mokant važiuoti. Su motociklu, su lopšiu, žinau, važiuodavau tenais kartais. O tai kurioje vietoje tėtė tu kėlei tą, kur sakei, Valtelę kunigą perkelt reikėjo? O ten va. Toj vietoj? Kur ta mašina stovi ten, už posūkio. Tai reiškia, jis ėjo nuo kapinių, ten turbūt nuo kokių laidotų, ar ne? Taip. Ir jisai, kad nereiktų per tą tiltą eiti, nes jis buvo statomas, tai jisai paprašė perkelti. Nes prašau tam senukui nueiti iki ano tilto ir grįžti, tai labai daug. Tai aš jį perkėliau, va. Aš šiaip tai dar be tiltų, taigi buvo valtelės, su valtelėm keldavos. Būdavo ir pramoginės ir būdavo, kad galėdavai pasišaukti, kad perkeltų. O kėdainietiškos valtys, tai jos yra ilgo, 6 metrų ilgio, pločio koks 40 centimetrų, 3 lentų, irklas vienas. Jinai kaip kanojinė, jinai įsivyšius iš tų skoptinių valčių. Ir šiuo metu jau, nėra jų beveik. Bet žiūrėk, krantai tai buvo ne tokie status kaip dabar, va. Čia tai gal daug maž, o ten tai čia labai status. Dabar platino kelią, tai žinai. Nes tada ir potvinis turbūt tie krantų iškelimai sumažina, ar ne? Žinai, potvinis tai beveik iki tų medžių, va, taip būdavo vandens. O į tą pusę. Tai va tie medinukai plaukdavo. Neįsivaizduoja, kokie buvo potviniai, kad jeigu, reiškia, iki Radvilų gatvės mes ant lyčių plaukdavom pavasarį, kaip atvindavo, lytis mum, čia toks tartokas buvo vadinamas, tai visos tos pievas buvo užlietos vandens. Tai mes lytim plaukdavom. Oi, potviniai labai buvo dideli. Tai kai būdavo potvinis, mūsų sode vanduo būdavo. Ir kai ledų sprogdindavo, gabalai tie tokie liūtai plaukdavo. Ir kažkaip jie papuldavo iki mūsų sodo. Kai sprogdino ledus, tai čia, kur dabar medinėmis buvo tiltas, dabar pėsčiųjų. Tai kai duoda viršų, net tokios kaip raketos krenta, tokie gabalai ledų. Jeigu čia, kur yra Daukšos biblioteka, tas rinkos aikštė, tai čia apsemta būdavo. Ne kiekvienais metais, bet daugumą metų pastoviai potviniai būdavo. Kadangi sniego būdavo, į mokyklą eini, tai pusnis. Tai mes eidavom tą keliu, mes būtinai per pusnis eidavom į mokyklą, kadangi iki kelių ten tą. Visas mūsų vaikų gyvenimas vyko apie Nevėžį. Viskas apie Nevėžį. Atsimenu, kai pirmą kartą perplaukiau upę. Buvo srauni, kaip tik čia posūkis eina, posūkis ir dar vienas posūkis. Ir čia upė buvo srauni. Toj pusėje, anas pusės krantas buvo kairysis status, o čia lėkštesnis smėliukas, tai mes čia būdavo. Ir ne visi išdrįsdavo praplaukti, kadangi reikėjo skersai plaukti, kad tave nuneštų kur reikia, kadangi nunešti ten kur gilu ir gali priburbuliuoti ten tą. Tai atsimenu, smagus buvo laikai. Pasikeitė, vaizdas gražiau atrodo, šviesiau, bet sentimentai tokie yra. O čia dar čigonai buvo tokie, gyveno. Čigonai čia gyveno. Čia yra viena nuotrauka, kur jie su arkliu važiuoja. Jo, laisvi žmonės. Svarbiausia, kad arklys tai nepažįsta spalvos šviesoforo. Tai, žodžiu, jam nėra šviesoforo. Tada, kada reikia, tada ir važiuoja. Ir būtinai ir per raudoną.
Einam gal iki Smilgos gatvės, gerai? Čia mes išlysim kažkur tikriausiai, ne? Išeisim labai gerai. Nu va, šitą tokią irgi mėgdavau aš šitą gatvę, vat irgi, Kėdainių senamiesčių kvepia. Čia grindinys, matai, va, tie akmenys dar yra tie tokie tikri, netrinkelės. Taip. Ne, čia, palauk. Palauk, į Smilgos šiagi. Ne, Einam čia. Kirsim. čia irgi medinukų buvo. Žinau, kad čia toksai mano klasiokas Skačkauskas buvo, tai jo tėvas batsiuvys buvo. Tai bet labai gražiai piešė jisai. Jūs klasiokės esate. Taip, klasiokės. Ir draugės buvom. Ir klasiokės kartu. Užaugot Smilgos gatvėje. Va čia šitą gatvę vadinosi Liaudės, nes Smilgos buvo Liaudės. Mano va ten va Smilga, kur aš rodžiau prieš kepyklą. Taip, čia ir nuo pat gimimo iki pat, kol ištekėjau. Taip čia va prabėgo mano visa jaunystė visa. Mūsų šeima gyveno antram aukšte, čia va visas šitas antras aukštas buvo mūsų. Bet žinot, kaip čia tais laikais, jokių patogumų nebuvo. Į antrą aukštą iš pompos vandens kibirais prisineši, paskui jį išneši, tualetas irgi laukia. Pompa va ten, toj, prie vidurys, toj aikštė, sinagogo aikštė, va ten. O į mokyklą eidavot? Į mokyklą ėjom į Paukštelį. Pirmą vidurinę tais laikais vadinosi, pirmą vidurinę per tiltuką ir ant kalno ten. Paskui tą tiltą nugriovė medinį, ėjom aplinkui per Naują, labai toli. Bet kadangi buvo daug tų medinių lentų, tai mes rizikavom, ėjom ir šokinėjom per juos. Per tas lentas ir vanduo čia papačia. O žiemą būdavo dar geriau, žiemą būdavo per ledą. O jau pavasarį, kai pradėdavo tirpti, tai mokytojai stovėdavo ir žiūrėdavo, neleisdavo, kad nepaskęstumėm. Bausdavo mus. Painam iki pusės Nevėžio ir grįžtam atgal, nes mokytojai kitoj gatvės pusėje tikrindavo. Vanduo ant viršaus, jau trekšt. Sava gatvė, sava. Aš jaučiuosi čia sava, nes kiek mes čia išgyvenom, Smilgo 15 metų panašiai. Tai va šitas yra pas Valdą užfiksuota įvairiais rakursais. Čia yra ta vaistinė. Jo. Matot, tie tamsus langai veidrodiniai, čia Uspaskichas. O šitasgi, čia vaistinė, čia jo buvo. Buvo ir vaistinė anksčiau. Yra ta nuotrauka. Pamenu, va čia šitą sinagogos pastatą, čia buvo kepykla. Čia buvo sentikiai. Gyveno ir lietuvių šeimų, bet tik pasakysiu šitaip, jau kaip mes saugom, Marytė, tikrai, dar toj pusėj lietuvių kalbą dar išgirsi. O čia lenkiškai arba lietuvių? Arba rusiškai. Šitą čia atėjęs jau tik lenkiškai arba rusiškai. Aš tai daugiausiai eidavau čia. Sentikių buvo rusų. Čia tokia Broma, čia vaistinė buvo, kur dabar Uspaskicho, ir ten Maslauskai gyveno. Ir aš su tais Maslauskais draugavau. Va čia buvo namas, tai Kačerauskai gyveno. Jo, čia jis nuverstas jau buvo. Nuverstas tas namas. Va, tai tą žinau, bet dabar jo nėra. O kuri jums Kėdainių vieta yra pati brangiausia, kėdainiškiausia? Vat kur tikrieji Kėdainiai, širdis Kėdainių? Smilgos gatvė, mes ten eidavom. Man tai ta aikštė, sinagogo aikštė, va šitą, va ten, mes ir žaisdavom ten. Leokadija jūsų vardas. Leokadija. Tai jūs, reiškia, gyvenat... Ai, Mockienė. O dabar aš irgi pažinau. Žiūriu, Jėzus prie saulė nieko nesimato. Čia mūsų menininkė, poetė. Šitas trupinukas tos gatvės likęs, bet tikrai jis... Sinagoga dar lygos. Sinagoga taip, ją dabar čia. Bet iš medinės architektūros vienintelis tas liko.
Supratau. Tai va, Iš visos gatvės. Iš tos Smilgos gatvės likę nieko, daugiau tik šitas namas. Tai Kėdainiai labai nukentėjo visas Smilgos gatvės kvartalas, kur mano senelis gelbėjo tą kvartalą kažkada. Tai, nes buvo vienais metais didelis potvynis, Smilga graužėsi į miestelį, į Smilgos gatvę, upelis. Reiškia, ir ne tik, kad nuplovė daržus, bet pradėjo griauti ir namus. Tai kaip mano senelis, būdamas burmistru, jam ir privalu buvo rūpintis, jisai žydais rūpinosi. Reiškia, ir mirties priežastis, tad matyt buvo, jisai peršalo, braidžiodamas po tą Smilgą pavasarį, reiškia, susirgo ir numirė. Bet krantinė buvo, kaip kažkiek tai su žabai sutvirtinta. Žydiška architektūra medinė, jeigu mes kalbam apie medinę, tai realiai jinai kažkuo ypatingo neturėjo skirtumo Kėdainių architektūrą nuo Vilijampolės ar ten Vilniaus ar bet kurio kito kvartalo. Nes žydai jie gyveno kompaktiškai, jam tos jų gyvenamas erdvės, jų buvo daug, o erdvės buvo siauros ir ten buvo neįtikėtinai suspausta erdvė. Jis, aišku, ta visa erdvė suspauta, jis sąlygojo ir tą gyvenimo būdą, ir tą charakterį, ir visus kitus dalykus. Ir čia jau reikėtų kalbėti apie tą visą žydų kultūrą. Tai vat, tas priestatėlis, kur yra, tai ten yra stogė tokios durys. Atsiveria. Ir, reiškia, žydai, čia vat, kažkokia tai šventė būdavo palapinių, tai tuo metu jis neidavo kažkur, o valgydavo ir bendraudavo su Dievu vat, iš savo namo. Kėdainiai yra labai senas miestas ir visi tyrimai, ir istoriniai, ir urbanistiniai, ir archeologiniai tyrimai, jie rodo, kad beveik visur tose vietose, kur gyveno žydai, beveik visur buvo dar senesni pastatai, kad ir tas pats garsusis žydų kalvių namas, žydų gatvė 1, kur mes galime matyti, kad tai yra 19 pabaigos namukas, tačiau kai mes nusileidžiam į Rūsį, mes iš karto suprantam, kad ne, tai čia tikrai ne 19, o tai yra akivaizdus, galbūt netgi 17 amžiaus pirmos pusės vienas pirmųjų namų. Žiūrėkit, va šitas namelis ir dabar 5 aukštų namas. Tūrių santykiai yra, neprotingi. Architektūriškai tai čia yra, sunaikinta, pilnai. Gali statyti kažkur tai Borisevičiaus teritorijoje ar ką, bet tik tai ne senamiesčio širdis, skaitykit. Nes čia, įsivaizduojat, Gryčia prie Gryčios buvo. Labai taupė tą žemę. Ir, reiškia, už tai buvo taip. Čia dabar žydų gatvė. Anksčiau vadinosi trumpoji nuotraukose tenais. Taip. O vandens gatvė kur buvo? O vandens gatvė, va čia yra irgi valdo nuotrauka. Reiškia, lauk. Kur ta, čia dar Smilgos gatvė. Ant kampo buvo vanduo. Pumpuojamas šulinys, taip? Taip. Tai visą gatvę imdavo vandenį iš to šulinio? Taip. Bet čia buvo toksai va taip, kažkoksai. Čia vandenį semdavom. Kažkur tai į tą pusę turėtų būti. Va, čia toj pat va. Va, tarp kitko, Smilgos gatvė ir baigėsi, va, tos kareivinės, viskas. Va čia stovėjo Bergerių namas. Čia ir va čia namas, va šitaip, va. Čia Bergerių namas. Oi, šito žydo Bergerio? Taip, Bergerio. Oi, jisai va ten. Jisai ten. Jis va čia, aš gyvenau va čia. Čia buvo pievelė. Ne pievelė, čia žydas gyveno, Bergeris. Ką tu šneki? Kad tu nieko nežinai. Blemba, tu jau žinai, viešpatie brangiausia. Taigi, nesiginčiusiu. Einam, aš parodysiu. Paskui Serikovas gyveno, ką čia nušneki, vot nežino ir šneka. Va, Vilniaus gatvė, ta, vandens gatvė, čia va. Šita vandens gatvė. Vandens gatvė ir šito Bergerio namas, va čia,
va to vietoj stovėjo. Ir žiūrėk, va, bažnyčios stogas. Jo, Matai? Va. matosi tą patį. Va čia va, nuo tos vietos daryta nuotrauka. Čia ir tas namas, ir čia buvo stulpas. Stulpas vidury gatvės. Ir ta daryta nuotrauka va tokiu kampu ir, reiškia, matosi tas stulpas. Ir čia namas vėl medinis. Va. Švento Jurgio bažnyčios stogas, va, matosi. Viršuj. Ir šitas medinukas, va, lygia, va, taip va. O čia buvo 2 aukštų namas medinis, dar vienas medinis, o čia irgi įvairių, reiškia, namelių. Dabar nėra tos gatvės, nes stovi tie namai. O jeigu jinai būtų išlikusi, mano prisiminimuose labai daug yra sunaikinta grožio. Ir po šito, reiškia, namo, tojaus buvo toks keliukas išmintas tiesiai į Smilgos upelį. Čia upelis vietoj buvo, gi pakeitė vagą. O Smilgos upelis tai jis buvo vingiuotas, jis nebuvo tiesus, kaip dabar Nevėžį įteka. O dabar pakeitė, nu kas nebeliko nieko, vagą pakeitė ir nebeliko ni to upelį nieko. Mes vaikai maudydavomės toj Smilgoj, o dabar žingsnis ir peržengta. Ir mes va iš to namo su broliu, jis man gal kokie 4 metai, jam 2, ir mes eidavom va kaip tik tuo keliuku į pakalnę, į Smilgą pabraidyti. Ta Smilga švari buvo, matydavai tiesiog kaip plaukė žuvelės. Nu, senamiestis, jeigu būtų išlikęs, tai būtų pasaka. Kas čia dabar? Dabar reikės susilenkti stipriai. Kur mes einam? Nu, va, vienas iš Kėdainių rusiukų. Visiems Kėdainiuose interesna, kur tie buvo požemiai. Tų legendų daugybė. Taip, tų legendos jos ir dabar yra gyvos. Čia jos niekur nedingo ir nedings, nes nėra savaitės, kad nesulaukčiau klausimą, ar kaip ten su rusiu iš Jurgio bažnyčios į Kalvinkę, arba ten kaip tenai iš miesto į parką, tai privalomai visą laiką. O iš jų, pavyzdžiui, tuneliai kokie nors iš vieno į kitą patekt būdavo? Nu, sunku, labai nemėgstu legendų griauti, niekada, visada gražu yra legendos. Kažkur palauk, tuneliai čia buvo, kažkur kitur, ne čia, kažkur tai palauk, uždaras kiemas, man atrodo, ar šičia kažkur tai, ar po Beneto, va, Benetą, kur stovi, ten durys buvo, žinokit, ten tokie laiptai, ir mes eidavom. Ten einam, toks kvapas tamsu, nepasišviestkom, nieka, eini tiesiog kai aklas. Nu tai kas jau drąsesnis eina toliau, o kas jau bailys, jau grįžta atgal. Iš parko galbūt dar yra, gal ne viską išgriovė, gal tik užpylė, o iš ten labai patogu per Nevėžį, kam ten tas Radvilas Tikaitis ten savo dvarą statė būtent šitoj pusėje. Tai, o kodėl nestatė ten, kur dabar va Kėdainiai? Irgi tikriausiai, va, jis turėjo kažkaip papulti į miestą. O kaip papulti Nevėžisgi, pasidarė galbūt kažkokie tai tuneliai. Va ten, kur Beneto tikrai buvo tas tuneliukas toksai. Beneto užėga. Kur buvo knygynas, šnapso. Ir buvo nesutvarkyta, akmenų buvo. Nu, ir tos matyti legendos ir paskatino. Nu, kaip būna lobių ieškotojams. Nu, taip pat ir su rusiais, su požemiais. Užtektinai buvo vietos vaizduotėm po šiai dienai. Mūsų kompanija, klasiokas Vytautas Rudelis sako, žinau, kaip įeiti į rusius Kalvinų bažnyčios, nes tie rusiai ateiti iš jo kiemo yra. Aš gyvenau tam kieme, kur tie visi požemiai yra. Seniau buvo Tarybų gatvė, dabar yra Radvilų gatvė.
tas Rudelis Vytautas sako, žinai, va čia yra. Ėjome išot požemių. Ten buvo, reiškia, daržai buvo. Ir vieną kartą pamatėm, kad kur daržai buvo, įgriuvo darže didžiulį skylė. Ir mes tada vaikai įlindom ten. Žinau, kad buvo Kazys Preikša, Valdas Rodas buvo ir dar kažkas tai iš mūsų gatvės. It kas augino morkos, kas, daržas buvo. Nuvėjom po morką išraut, bet kai lindo, tos morkos išrovėm kaimyną visas. Ir visas morkas išrovėm rugpjūčio mėnesį. Išrovėm, sudėjom galvą prie galvos, kojas prie kojų. Ir nei vienos nepavogėm, nesuvalgėm. Sako, kad aš sudėliojau morkas, kaip tvarkingai. Galva kojos, žodžiu, tvarkingai. Ir kaip kastuvą vieną kitą kastelėjom, tenai jokio rūsio nėra įėjimo, o ten tik tai yra, matosi, karo metu sunykęs pastatas ir ten liko tam darže griuvėsių daug. Žodžiu, tuo ir baigėsi. Ir matomai mes nesuradom tos pačios aukščiausios vietos. Kasim kažkur šone, kasim, nieko ten neradom, tom ir baigėsi mūsų ta istorija. Nemažai tos priežasties, dėl ko čia yra tos legendos apie tos Rūsius per Nevėžį, yra būtent kolektorius. Ne visi gal suprato, ką tas kolektorius, kokia jo paskirtis, bet tai gali būti, kad irgi viena iš tų versijų, kad štai kažkoks Rūsys kažkur veda į Jurgio bažnyčios pusę. O Rima, jūs sakėte, čia buvo sporto salė. Taip, čia buvo sporto salė, čia būdavo... Aš labiau prisimenu, kai lindom į Kalvino Rūsius. O paskiau po kurio laiko mes su Valdu buvom įlindę į tą išniekintą mauzoliejų, kur dabar šiuo metu eksponuojami karstai Radvilų giminės. Ir ten tie laiptai nelabai kažkokie kokybiški buvo. Čia ne laiptai, čia per langus lipdavom. Per langus, mes per duris patekom. Nežinau, per langus. Buvo kažkaip atrakinta. Į vieną įsiropštėm, reiškia, ir į tą pačią svarbiausią, sulindom į vidų. Po kairę pusę atsivėrė didelė erdvė, bet jin tokia kaip sferinė, arkinė, tokia, apačioje, reiškia, kvadratinė. Ir mes ten apžiūrėjom Radvilos šitos palaikus, karstus, dar buvo karstuose. Dar buvo, prisimenu, tokia raudono aksamo išmušti, ar tai rūbai, ar tai pats karstas išmuštas. Požemiuose buvo suversti karstai. Bet buvo ir ne vienas, buvo cėlė. Marytė, jie čia dabar atrestauruoti, o ten buvo... Bet mes ateinam, oi karstai, mes įsigandę ir bėgam, cypdamos, bijom jo. Ir pats Radvila buvo, dar matosi, kad su barzdelė šitą toks buvo. Jie dar buvo visi savo karstuose. Karstai atidaryti jie? Atidaryti visai būdavo ir kaulai matėsi, buvo nesutvarkyti tada. Nebuvo nedrąsu? Vaikam viskas drąsu. Bet tenais, kai vaikai, mes niekai nesupratom, kas ten, kaip viskas. Bet kaip buvo vyresni, kaip jie sužinojo, kai mes pasakėm, ką matėm, tai jau jie paskiau mūsų neėmė, jie vieni lindo į tą požemį. O ką jie ten rasdavo, aš nežinau. Baisi betvarkė buvo, tenai kaulai ištastyti, šiukšlių pilna. Bet jau lipant atgal jau iš Rūsio, tai biški toks šiurpokas vaizdas buvo. Priešais žiūriu, reiškia, guli vaikelio tokios, išdžiūvęs kūnelis. Tai mes ten jau paspartintais tempais lėkėme iš to Rūsio. Iš tų 27 su viršum tūkstančių kadrų, aišku, yra ir tokių įdomių reiškinių, kaip anais laikaisgi buvo madoj fotografuoti laidotuvės. Jisai jau yra užfiksavęs kažkur tai 112 laidotuvių, kur tuo metu galbūt tai atrodė rutiniška, tačiau šiais laikais pažvelgus, net ir jas galima atrasti daug įdomių etnografinių tokių elementų.
Aš matau, kad tie tiesiog paprasti žmonės iš kažkur tai, iš visur, jie puikiausiai vertina ir atskiria tas visas vertės. Nuo jauno iki seno. Aš matau, kiek neįtikėtinai, kiek ypatingai yra vertinama tai, kas yra sena. Aš iki šiol, pavyzdžiui, puikiai matau pagal Kėdainių miesto pavyzdžius, kur kiek žmonių gaili senojo tilto. Atrodo, kuris buvo nušiuręs tenai, kurį reikėjo ten restauruoti, jis ten tiesiog atrodė gan silpnai, bet iki šiol, jau keli metai, kaip pastatytas naujasis, negaliu atsistebėti, kodėl kaip žmonės gaili to, kas buvo susijęs su, tarkim, jaunystė, su tuo, kas buvo gražu, kas buvo paprasta. Pas paprastus žmonės tiesiog, jokio išsilavinimo neturinčius žmonės, jie tiesiog gaili. Net ne tik tilto, yra kai kurie pastatai, pavyzdžiui, kur akis įpranta, eina žmogus, jis ten neburnoja, nerodo kumščio kiekvieną kartą praeidamas. Bet paklausas, desnė dalis kėdainiečiai parodyti konkrečiai paklausti, jie papurtis galvą. Ne, čia ne tai.